sakiau, išeisiu 9. Yeah, right. Talinas, kur aš noriu nuvykti. Tikiuosi rytoj vakare jau ten būti. Matysim, kaip seksis. Hello. You're going to Riga? Bauska. No, I only speak English. Riga? No Riga. No Riga. Okay. Thank you. Tai per 10 minučių sustojo pirmas žmogus ir aš nesu tikras, man jis atrodė, kad sakė Polska, bet dabar, kai pagalvoju, jis sakė Bauska, kas yra į tą pusę ir aš tiesiog uždėjau duris ir nuvažiavau ir tada galvoju, jis sakė Bauska. Niekas daugiau nesustojo, jaučiasi, kad skauda dešinį į kelią, iš po tų visų vaikščiam po kalnus intensyviai. Ir dabar vat atsiliepia, kol kas motyvacija netinksta. Hi. Hi. You're going to Riga or Bauska maybe? Bauska? Can I come? Yeah. Thank you very much. Thank you. Good luck. Ir taip aš atvykau į Bauską. Dabar yra 17.43. Tai reikia varyti toliau į Rygą. Nėra ko laukti, nes jau kaip ir vakarėja, o dar iš tikrųjų kelio nemažai. Nu, bet jau arčiau negu nuo Vilnius. Pirmas pastebėjimas, už manęs visai gan didelis prekybcentris yra. Ir jame yra tiek Rimi, tiek Maxima. Bet kas keičiausiai, ne vienoj parduotuvėje nebuvo jokių spintelių, kur pasidėti galima, tarkim, savo daiktus, kad saugoti. Nu, toksai. Thank you very much. See you. Bye. Bye. Tai dabar yra pastinių 12. Jau pasiekiau Rygą. Mane paleido, kaip supratau, ne per toliausiai nuo centro. Jeigu eičiau, tai kokią valandą galbūt tik tai. Jo. Tai dabar reikia sugalvoti, ką toliau daryti tik tai. Ar bandyti keliauti toliau taip vakare. Ar bandyti čia kažkur apsistoti. Domino dar vadinasi kažkas tokio. Atvarėjau kofeiną, pasiėmiau kavos. Šiaip bus faina, manau.
jūrėje išsimiegoti visai nieko būtų, taip pat kaip buvo Klaipėdai, tai jeigu rašiu kokį tavais o šizlongą, tai būtų žiauriai gerai. Ir tada jokių parkių, ir tai vienintelė problema, kad tokia miškino šalesnė nuo miesto vieta yra 32 km, kas yra labai labai nemažas atstumas, sakyčiau. Vien su mašinai veikia 40 minutės, 6 valandas pėsčiomis. O, tai čia bus visai taip pat kaip įlipti Lenkiją į kalną. Nice. Kadangi šiandien taip nežmoniškai karšta kaip ir kiekvieną dieną, o čia aišku dar yra starėlinti ariu čia per visą miestą. Tikrai mėgosiu prie jūros. Ir tai aišku reikia nusigauti, nes ten jeigu man rimtai reikės kažkaip nusibovyti 30 km tokiu metu, tai bus toks. Nu, su lenta vis greičiau negu kad suvaikščioti. Tiesiog pat kratiu spėjau, kad atsidurusiu ten užklokiu gerų tik taip porą valgų. Ai, ir kitas dalykas, tai aš galvojau, kad Ryga yra didelė, bet aš nemaniau, kad tai yra tokia didelė, nes atmėtome, kad aš kad ir kiek važiuočiau, tai ant žemėlapio tas atstumas nemažėjo. Jis visą laiką atrodo ganėtinai toks pat. Nežmoniškai didelis. Žinau, kad esu labai labai šlapės, nereikia man to sakyti, bet kodėl aš esu šlapės? Ką galiu atkreipti dėmesį, kad Rygoje ir aplink Rygą yra žiauriai cool, nes jinai yra pritaikyta pennyboardai, yra pritaikyta skateboardam, yra pritaikyta dviračiam ir visiem kitiem tokiem riediniam dalykam, nes aš jau, man atrodo, 7 km važiuoju tokiu nuostabiu dviračių taku, nu dabar prasme, išklotų taku, nežinau, ar galiu pavadinti būtent tai dviračių taku. Ir dabar prasme, jisai tęsiasi dar ten velnė, žino kiek, va, prašau. Ir tai yra dabar prasme, nerealiai gerai. Tai yra, man čia atsivežus pennyboardą, tai galėjo nutikti labai. Nu čia va, kai mano teorija iš pirmo nidos blogo. Atsitiko geriausia taip, kaip galėjo būti. Šakės, jėga. Dar vienas update'as, dabar yra po 11:14, kažkas tokio. Ir pasiekiau Rygos pabaigą. Blogiausia tas, kad baigėsi geras kelias ir nebegaliu rėdėti. Bet nežinau, toliau paėjus tikiuosi, kad kažkas atsiras, nes iš tikrųjų man iki ten, kur aš noriu, iki tos vietos, kur aš noriu, iki pajūrą nusigauti, yra dar 20 km likę. Nuvažiuota 12, tai jo, tai gali būti labai labai labai, tada viskas nusitęs, jeigu taip. Tikėkimės geriausia. Okay, fainai, prie manęs bičiulis sako, kur važiuoji dabar, gal tave kur nors tiesiog pamės, sakau, Talinas. A, bet jisai sako, tai tu suksi dabar čia į kairę, jo, sakau, suksi į kairę, o, sorry, sako, aš tai važiuoju tiesiai, nu, blem, ne, nu, va, tiesiog apsigėdėm, tokį, nu, žiūri, fainai yra, blem, va, geriau nei tikėjosi iš tikrųjų, wow, geras. Dėkui tam bičiui Saudė, tu labai fainas. Nuvažiuoju dar kelis kilometrus, nežinau, kokius 4 numyniaus tai. Prie greitkelio važiuoju, tai biškį nėra smagu, bet čia beveik visus tos 4-5 kilometrus buvo dviračių takas prie greitkelio. Tas fainai. Šiaip tokį gan žemaitiškas dalykas atradau, toks va, parduot, čia jis klips, tai gal kam reik. Kiek apsitraus tą prakėtą, kokių 3 valandų važiavimo. Dabar yra be 15, pirma liko apie 12-13 km. Tai matau, per kokią valandą įveiksiu. Tada reikės nusimaudyti jūrai ir aitmikot. O kodėl aš taip toli beldžios? Nes esu nuvažiavęs faktiškai 25 km, nuo kad energiją daugiau. Esmė tame, kad reikia matyti atsikėlus, nieko nebereikia svaryti. Aš tiesiog galėsiu atsikelti, paukandžiauti ir tiesiai tada pradėti transuoti į Taliną. Tai va, sulaukysiu laiko šiek tiek.
Dabar yra 4:09. Šiaip į paplūdimį atėjau jau 3:00. Bet esmė tame, kad aš ten atėjau, wow, gerokai ten į tą pusę. Šiaip paskutinis ruožas labai buvo toksai nemalonus, nes jisai buvo per mišką 2.5 km ir toksai aplinkui šunys lojo. Kai jau paskui buvau arčiau, jau kai gal iki paplūdimio liko, gal kokie tik tai 600 metrų, dar smarkiau pradėjo lor šunys ten kažkur aplinkiniuose rajonuose. Tada kažkoks tai 10-mečio vaiko balsas pradėjo rėkti mamą, na ta prasme ten buvo toks not good experience. Tada ieškojau kur miegoti, tai jau faktiškai jo visą valandą iki tol, kol atėjau kažkokią tai lyg restoraną, vilą, kafė, kavinę ar kažkas tokio. Na jau nusimaudžiau ir dabar jau bandysiu gulti ant suoliuko. Nors net nenutokiu kaip seksis, nes uodai kanda tai nežmoniškai. Tai jeigu man taip pat kas veida kaip kojas, tai man bus šakės ir aš nemiegosiu, varysiu į Taliną šiandien. Jo, tai tikiuosi bent valandą miksiu ir va. Ir taip ateis rytojus jau.